Alytaus gido video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. O paskui, kai baigėme kulti, tai prasimėžė kokį pėdą kviečių ar kokios kultūros ir pasidėti kitiem metam. O sakykit, nuo ko priklauso grūdo kokybė? Kiek indėsi meilės ir pinigų? Tai nuo kiek indėsi pinigėlių ir kiek parai duos? Noro sąlygų. Ką turit omeny, kiek indėsi pinigėlių? Tai nuo trašos, chemija, visa kita, kiek indėsi to. Nes kuo daugiau trašų, kuo daugiau fungicidų, tuo jisų augalas didesnį derlių galima išspausti. Ar mūsų ūkininkai Lietuvos žemdirbiai yra inovacijoms atviri? Taip, mes galime teikti, jog mūsų ūkininkai yra netgi labiau pažengę negu, tarkime, vakarų Europos ūkininkai, kadangi mes turime pačią naujausią techniką. Pasinaudodami Europos Sąjungos būtent parama, mes turime pačią naujausią techniką ir patį naujausią, ko gero, turime technikos parką. Video peržiūros perkopė 1 milijoną. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.